Labas vakaras visiems bendraminčiam. Senai buvo iš tikrųjų prisijungęs, nuojas padaryti kažkokį taip pat pokalbį, pakalbėjimą. Noriu pakalbėti iš jūsų turbūt apie suverenų dar temą. Šitą tematiką domiuosi jau 2 metai, reiškiasi. Ir pastebėjau, kad yra labai toksai iškilus problemėlė, žmonės nelabai supranta suverenų dokumentų veikimo principų, daleiskime, sakykime. Mes visi turim įsigiję bendruomeniai, reiškiasi, suvereno pažymėjimus, tai yra pažymėjimas, kuriame yra pažymėta, raudonai net parašyta, kad tai yra žmogus, ne joks asmo, ne joks ten pilietis, ten klientas, pacientas, ar dar kas ten, ką ten besiglaus. Vienu žodžiu, žmogus tai yra visų subjektų, tai būtent asmens, paciento, kliento, piliečio ir visa kito tų visų subjektų steigėjas, kūrėjas. Nes jeigu nebūtų žmogaus, nebūtų ir visų tų kitų subjektų, teisingai. Tai va, ką norėjau pasakyti. Daugelis žmonių mano, kad turintis šitą dokumentą, kuris yra pažymi, kad tu esi žmogus, kad tu esi suverenas, jie įsivaizduoja, kad nuėsi bet kurią instituciją, tie institucijų darbuotojai, reiškia, jie turi žinoti, kad va, mes čia tokie, va, tu esi suverenas, tipo ta. Ne, gerbimiai, žinokit, jie nieko nežino. Kodėl? Nu, todėl, kad jų niekas to nemokina. Su pirma, jų nemokina dirbti su žmonėmis. Juos mokina dirbti tik su asmenimis. Nu, kam naujovė, ką aš čia dabar kalbu, kas nėra girdėję, tikriausiai nelabai supras, apie ką aš kalbu tiem, kurie biškutį jau galvosi toj tematikoje. Tai vat, ir norėjau pasakyti tokį dalyką, matot, yra labai svarbus dalykas, dokumentas iš esmės jūsų nesaugo, neapsaugo, jis tik įrodo, kai sistema paprašo pateikti kažkokį tai dokumentą, kad nustatyti jūsų tapatybę, tai viskas ir priklauso nuo to, ką jūs pateikėt. Jeigu jūs pateikėt asmens dokumentą, tai jūs prisistatote kaip asmuo. Jeigu jūs pateikėte dokumentą, kuriame yra parašytas žmogus, tai kas gali paneigti, kad jūs esate ne žmogus, ne? Tai teisingai, nu, jeigu pašūnį parašyta pasie, kad jis šuo, nugi nesakys, o tikrai tu šuo, man atrodo, kad tu asmas. Taip nėra, teisingai, logiška, ne? Aplamai netgi, nu, net asmuo, net, pavyzdžiui, net lyties neturi, nu. Čia tas pats, kaip žinot, nu, moteris asmuo ir vyras asmuo. Belytis, tai yra visiškai negyvas daiktas, tai yra fikcija, tai yra subjektas. Nu, bet manau, kad apie tai žinot, kas ta tematika domintis. Dabar norėjau pasakyti, kuom nesaugo tie dokumentai. Kas saugo? Saugo, gerbimiai, žinios. Kurios žinios? Žinios. Tai išstudijuota ir analizuota, pradžiai patarčiau, reikėtų išstudijuoti ir analizuoti, reiškia, visuotinė žmogaus teisių deklaracija. Toliau, prigimtinės žmogaus teisės. Tai yra aukščiausios teisės. Jos yra aukštesnės už bet kurį netgi įstatymą. Nes tai yra žmogaus, suprantat? Jeigu žmogaus yra asmens steigėjas, kūrėjas, jo, tai žmogaus teisės yra aukščiau už bet kurias asmens teisės ar Lietuvos Respublikos įstatymus. Už bet kurią instituciją. Kaip bebūtų, nepamirškim tokio dalyko, kad visos institucijos tarnauja žmogui, ne asmeniui. Jeigu jūs paskaitysit bet kurios institucijos, sakykime, policijos pareigūno, teisėjo, advokato, tebūnie, reiškiasi, priesaikas. Ne? Nu, pavyzdžiui, imkim policijos pareigūno priesaiką, daleiskime, ne? Bet ten parašyta yra, pažodžiu, dabar tiksliai neatsiminsiu, bet pačius faktus kelius užfiksuosiu. Tarnauti Lietuvos Respublikai, Lietuvos Respublikai. Čia irgi du skirtingi dariniai. Dariniai Lietuvos Respublika ir Lietuva. Čia irgi suplakta viskas į vieną tokį kaip buvo. Ir žmonės nelabai supranta, jie mano, kad Lietuvos Respublika ir Lietuva tai yra vienas ir tas pats. Nevelniam. Tai yra ne vienas ir tas pats. Lietuvos Respublika tai yra įmonė. Pelno siekianti įmonė pavadinimu Lietuvos Respublika. O Lietuva tai yra teritorija, kurioje
kurioj toj teritorijoj veikia šita įmonė. Tai yra vėlgi du skirtingi daliniai. Tai va, priesaikoj policijos pareigūnų yra minimama, va, tokias kaip Lietuvos Respublika, paskui Lietuva su painio, tai irgi ten tarnauja kaip ir Lietuvai. Na, vienu žodžiu, toks bardakas padarytas iš tų žodžių derinių. Ir ten parašyta, ginti, saugoti žmogaus teisės. Ten apie asmenį nėra net kalbos. Ką tai reiškia? Tai reiškia. Kai, jeigu jums, pavyzdžiui, jūs nepaklūstat kažkokiam tai pareigūnui, ne, sakykim, policijos, taip, kad jeigu jisai paima jums surakina rankas tenais, naudoja prieš jūsų priemartą kažkokią tai, ne, fizinę, moralinę, ką jie daugiau gali daryti, tik tai stai ir sugeba daugiau nieko negali. Tai įsivaizduokit, kas gaunasi. Jie kaip ir nepažeidžia savo priesaikus. Nepažeidžia. Kodėl? Nu, todėl, kad apie asmenį priesaikų nekalbama, ten kalbama apie žmogų. Nu, o jūs kas esate? Jūs esate kas? Asmuo, jūs esat pilietis. Pilietis tai, žinot, viskas yra. Pilietis tai yra, reiškia, imbecilas. Imbecilas. Asmuo negebantis savim pasirūpinti, kitaip tariant, reiškia, nu, protiškai atsilikęs asmuo, kuriuo turi pasirūpinti valstybė. Ta įmonė, Lietuvos Respublika. Nu, ten jį pašelbti, paremti, nubausti, pačipoti, paskėpyti. Nu, ką nori, tą daro. Tiesiog jūs savo kūną, kaip asmuo, priklauso valstybė jūsų kūnas. Supranta? Nes žmogus, tai supranta, yra, žmogus yra visko kūrėjas. Vis yra aukščiausia institucija. Jis yra valdžia visako. Ir šitie visi institucijų darbuotojai, visos tos institucijos, šiaip turi tarnauti, nu, kam? Nu, žmogui. Logiška, žmogui. Nu, po kol kas jie žmogui netarnauja. Nu, yra kaip yra, bet pabandysim šitą bendroji sumoje susijungę visi gražiai, po biškutį kažką tai pakeisti, nes matot, sistema toks daiktas, kurią tu gali biškutį pakeisti, prijungti, tam ir yra sistema, ne? Sistema turi tarnauti žmogui, ji turi saveikauti, komunikuoti su žmogum, o ne kenkti žmogui, nenešti žalos žmogui, suprantat? Tai va, gerbimieji, tai ir noriu pasakyti, kad dokumentas. Nes girdėjau labai daug tokių dalykų, sako, aš nuėjau polikliniką, aš nuėjau kažkur į banką, dar kažkur. Neveikia tas dokumentas, kaip jūs įsivaizduojate, ten sėdintis darbuotojai išmokinti dirbti su asmenimis, jie daugiau kitokių dalykų nežino, kaip jūs įsivaizduojate, jūs parodysite tą dokumentą, o prašom, jo, mes jūs kaip laukiam. Ne, jūs turi žinoti ir mokėti paaiškinti. Supratat? Išdėlioti visą savo poziciją. Taip kad rekomenduoju, siūlau, kas einat šituo keliu, išmokti. Žmogaus prigimtinės teisės. Nesupraskit vieną teisingą, vieną dalyką, kad pagal jūrinę komerciją teisę, ne, pagal kurią mes tą admirolinę teisę gyvenam. Matot, yra toks dalykas, kad ten ir yra parašyta, kad nežinojimas savo teisių, tai ir yra jų neturėjimas. Spravo, kai jūs nežinote patys savo teisių, jūs jų ir neturite. Toks yra dalykas. Taip, kad jeigu norite, kad veiktų šitie dokumentai, tai pradžioje jūs turite įgyti žinių, kad jūs suprastumėte ir galėtumėte kitam žmogui paaiškinti skirtumus tarp asmens ir žmogaus. Kas yra prigimtinės teisės? Tai, kad tai yra aukščiausias teisės, aukštesnės už bet kurią kitą teisę. Žmogus prigimtinę teisę, jis gimdamas ją atsineša. Suprantat? Jos niekas nesuteikia nei vidaus reikalų ministerija, nei valstybė, nu niekas. Tai yra prigimtinė teisė. Gimė žmogus ir yra šitos teisės to žmogaus. Ir šitų teisių pažeisti negali niekas. Niekas. Supranta. Tai va, galbūt šitoks va, šio vakaro rekomendacijos galbūt patogas, sakykime, tai va, mėlėjai, kas turite tos dokumentus ir manote, kad tie dokumentai neveikia, viskas yra šiek tiek kitai. Reikia mokintis, dar kartą mokintis. Sužinoti savo teisės. Kai žinosit savo teisės ir parodysit savo dokumentą, niekas negalės paprieštarauti, kad jūs esate ne žmogus ir kad kažkas kažkur tai neveikia. Suprantate? Tai va, sėkmės, gerai visiems gyvenimui.